Sveikinuosi su jumis iš Kaišiadorių geležinkelio stoties. Laukiu traukinio, kuris turi atvažiuoti iš Vilniaus ir važiuoju į Rygą. Šios kelionės tikslas yra nuvažiuoti į Rygą, pasisvečiuoti, tada nuvažiuoti iš Rygos traukiniu į Daugpilį, Daugpilyje pabūti kažkiek laiko ir toliau jau darysis įdomiau. Iš Daugpilio turiu atvažiuoti į Turmantą. Į Turmantą nevažiuoja joks traukinys, nei autobusas. Tai kažkiek iš Daugpilio važiuosiu viešuoju transportu, kiek įmanoma, kuo arčiau sienos Lietuvos. Ir tada bėgiais eisiu iki Turmanto. Ir iš Turmanto traukiniu į Vilnių ir iš Vilniaus traukiniu į Kaišiadoris. Štai tokį ratą padarysiu per Lietuvą ir Latviją. Ir iš kur išvažiuoju, ten pat ir grįšiu. Traukinys atvyks neužilgo, 3 minutės vėluoja. Bilietą į šį traukinį pirkau prieš savaitę. Kaip matote, daug yra keleivių. Gerai, kad iš anksto nusipirkau. Privažiuojam į Jonavą. Puiku, kad Jonava turi geležinkelį. Geležinkelis buvo nutiestas dar carinės Rusijos laikais 1871 metais. Atvažiavome į Radviliškį. Labai didelis geležinkelio mazgas Radviliškyje. Ir Radviliškis jau seniai yra laikoma tikrų Lietuvos geležinkelių centru. Ir dar vienas sustojimas bus Lietuvoje, tai Joniškis. Joniškyje niekada nesu buvęs. Planuoju aplankyti Joniškį ateityje. Bet labai gerai, kad į Joniškį važiuoja šis traukinys. Galima būtent geležinkeliu pasiekti Joniškį. Kirtus sieną labai greitai atvykom į Jelgavą. Traukinys kažkodėl pravažiuoja stotį ir sustoja kiek toliau. Kada atsimenu, važiavau pirmą kartą šiuo maršrutu, tai irgi gana taip toli nuo pačio stoties pastato sustoja. Peronas čia tikrai labai ilgas. Tai kaip toli dar traukinys važiuoja nuo pagrindinio geležinkelio stoties pastato. Nors dar laiko nemažai, apie 10 minučių važiuoti, bet jau žmonės kažkodėl atsistoja ir visi susigrūdo prie išėjimo durų. Lyg tai kažkaip galės anksčiau išlipti iš šio traukinio. Aš niekur neskubu, mėgaujuosi Rygos vaizdais.
Važiuojam per Dauguvos upę ir matosi Rygos senamiestis. Netrukus atvyksime į Rygos dar seną geležinkelio stotį, bet jau matyti, kad yra statoma nauja stotis, kuri turbūt netrukus jau bus pastatyta. Statomi nauji peronai, naujas terminalas, visa infrastruktūra ir tai bus pritaikyta būsimiems Rail Baltica greitiesiems traukiniams. Manau, visi traukiniai važiuos į tą naują stotį, šis traukinys iš Lietuvos taip pat ateityje važiuos jau į naują stotį. Mūsų traukinys pavadinimu Birutė atvyko laiku. Traukinys važiuos toliau į miestą Valgą ir nuo Valgos į Taliną pranešė, kad veš autobusai. Estijoje vyksta geležinkelio darbai ir dabar jau dažnai ten vežioja autobusai. Naujas Latvijos traukinys. Latvija įsigėjo šiuos naujus elektrinius traukinius, o į Daugpilį turbūt važiuosiu su šiuo traukiniu. Esu kažkada važiavęs ir turbūt niekas nepasikeitė. Šis pats dar dizelinis traukinys turbūt vis dar važinėja į Daugpilį. Bet į Daugpilį važiuosiu ne šiandien, važiuosiu po 2 dienų, 2 dienas būsiu Rygoje. 13:45 traukinys turi išvažiuoti iš Rygos į Valgą. Ir aš palauksiu, pakol jisai išvažiuos. Dabar dar važinėja štai tokių ir senų traukinių yra ir naujesnių jau Latvijoje. O štai koks senas dizelis pačių Latvių gamybos DR1. Išvažiavo Birutė į tolimesnę kelionę iki Valgos, o aš einu mėgautis Rygą ir susitiksime kelionėje važiuojant į Daugpilį. Prabuvau 2 dienas Rygoje. Šiek tiek dar buvau išvažiavęs iš Rygos netoli, paskui papasakosiu ir dabar atvykau į geležinkelio stotį Rygos ir važiuosiu neužilgo į Daugpilį. Bilietą jau nusipirkau, bilietas kainuoja
8,90. Man reikia dabar pasiekti 12 kelią. Iš 12 kelio išvažiuos traukinys dyzelinis. Gali būti, kad dar bus senas DR1 traukinys. Štai taip atrodo Rygos geležinkelio stotis iš peronų pusės. Toks nedidelis pastatėlis ir primena tokią seną sovietinę stotį. O nauja stotis yra statoma štai čia. Bus graži stotis ir į šią stotį atvažiuos greitieji traukiniai. Nauji traukiniai Latvijoje ir jie dabar jau važinėja visur, kur yra elektrifikuota, į Jūrmalą ir į kitas vietas. Vakar važiavau su tokiu traukiniu į Salaspilį. Kodėl į Salaspilį? Todėl, kad Salaspilyje buvo vienintelė Baltijos šalyse ilgai veikianti koncentracijos stovykla. Tai važiavau aplankyti tą stovyklą ir susipažinti su istorija. Štai ką aš pastebėjau, visur dabar jau padaryta, turbūt dėl šių naujų traukinių, padarytos medinės platformos, pakeltos šios platformos yra, čia po šią platformą yra betoninė platforma, bet tiesiog dabar ji yra sukelta ir bus dėl to, kad būtent pritaikyta šiem traukiniam. Ir kada važiavau vakar į Salaspilį, tai net ir už Rygos kiekviename sustojime padarytos tokios medinės yra platformos. Būtent kur šie traukiniai važinėja, ten ir yra visur atnaujintos platformos. Problema tame, kad greičiausiai nenusileidžia jokie laipteliai. Kada buvau Rumunijoje ir iš Konstancos važiavau į Bukareštą, tai irgi buvo žema platforma ir atvažiavo štai toks panašus traukinys. Ir žmonės turėdavo tiesiog lipti ir kelti aukštai koją, kad galėtų įlipti arba šokinėti nuo to traukinio ant tos platformos, kas išlipa. Tai labai nepatogu ir nesaugu ir ypač pagyvenusiems žmonėms arba žmonėms su negalia, tai išvis didelės problemos. Ir Latvijai būtent taip įsprendė, pritvirtino medinės platformas. Draudžia filmuoti, draudžiama yra ir pačioje geležinkelio stotyje ir netgi peronuose yra draudžiama filmuoti, bet aš taip atsargiai pafilmuosiu ir tikiuosi niekas neprisikabins dėl to. Traukinys išvyks 10 valandų 1 minutė ir į Daugpilį atvyks be 5 minučių 1 valandą. Taigi kelionė beveik 3 valandos laiko. Ant kiekvieno stulpo jie priklijavę lipdukų, kad tik tais gink dieve nenufilmuotum perono ar traukinio atvažiuojančio ar išvažiuojančio. Koks tikslas tokio draudimo man yra nesuprantamas. Sunki man ši kelionė, pirma tokia kelionė sunki ir tam yra priežastis, kada išvažiavau iš Kaišiadorių, tai buvo tik 3 dienos praėjusios, kai palaidojau brolį ir iš vis norėjau nevažiuoti į šią kelionę, bet jau turėjau bilietą nusipirkęs į Rygą ir tiesiog po to pagalvojau, tiesiog gal bus ir gerai prasiblaškyti, atitraukti savo mintis nuo netekties. Likau vienintelis iš visos šeimos, neturiu nei tėvų, nei brolių, todėl dar daugiau keliausiu, dar daugiau noriu visko pamatyti, nes gyvenimas yra tikrai trumpas, nenuspėjamas ir kartais jisai staigmenas pateikia tokias,
kad viskas pasibaigia akimirksniu. Atvažiuoja traukinys, kuris važiuos į Daugpilį. Geltonas dizeliukas DR1. Maždaug prieš 3 metus esu važiavęs iš Rygos į Daugpilį. Tai buvo irgi panašus, tik tais naujesnis traukinys. Jis turėjo netgi 1 klasę, važiavau 1 klase, tada labai karšta buvo. Ir ta 1 klasė, tai pusė vagono padaryta su kondicionieriumi. O šiame traukinyje tai tik 2 klasė, ar 3, gal 3 čia skaitosi greičiausiai, nes vietas pasirinkė, kurias nori, nerezervuojamos vietos 20 minučių iki traukinio išvykimo. Tie, kas laukia šiame perone, jau sulipo į šį traukinį, užsiimti geriausias vietas ir neužilgo aš lipsiu, nes ilgai nenoriu šioje vietoje filmuoti, jau matau ateina 2 apsauginiai, tikiuosi, kad ne manęs jie ateina. Parodysiu, koks tualetas šiame traukinyje. Tai vis dar seno tipo. Štai paspaudus pedalą atsidaro anga nuleisti. Kadangi traukinys vis tiek yra modernizuotas, galvojau, kad ir tualetas bus jau vakuuminis, bet vis dėlto tualeto nepakeitė. Šiaip viskas švaru, tvarkinga, naudotis galima. Štai ir Daugpilis. Traukinys atvažiavo idealiai laiku, lygiai be 5 minučių 1 valandą. Šis traukinys toks kaip ir greitasis, galima vadinti, nes iš viso tik 7 sustojimai visoje kelionėje. O žiūrėjau, kiti traukiniai kitais laikais, kada važiuoja, tai yra ir 14 sustojimų ir dar netgi daugiau, tai tie užtrunka apie pusvalandį laiko ilgiau. Užeisiu dar į Daugpilio geležinkelio stotį, parodysiu, kaip atrodo. Šiaip niekas labai nepasikeitė, buvęs, kaip ir minėjau, prieš keletą metų, gal 3 metai atgal. Peronai neatnaujinti,
betonas sutrupėjęs. Tiesa, šiame traukinyje kondicionieriaus nėra. Perėjau per vagonus, tai kituose išvis buvo labai dušna. Ir mūsų vagone šiek tiek buvo langas pravertas vienas, tai važiuoti buvo gana komfortiška. Stotis pasipuošusi, pažiūrėkite, netgi gėlyčių yra pasodinta tokiuose betoniniuose vazonuose, ar kaip juos pavadinti, nežinau, bet primena man laikus iš sovietmečio. Šiaip daug kur dar yra išlikę, ypač kitose šalyse, Lietuvoje jau nelabai. Štai kokia sena šiukšliadėžė. Gražiai atrodanti stotis. Sena stotis, niekas per daug nepasikeitė. Stotis tvarkinga, ypač laukiamoji salė. Daug gėlių yra ir viduryje didelė palmė. Nuostabu, šaunuoliai. Pažiūrėkite, kaip jie pasipuošia prie pat stoties, kiek yra gėlių. Tokios ir viena piramidė gėlių ir kita. Patiko man Daugpilio geležinkelio stotis, labai puošni, labai daug gėlių visur. Viskas yra švaru, tvarkinga. Aš dabar einu į viešbutį ir šiandien kažkiek pasivaikščiosiu po Daugpilį ir jau rytoj iš ryto važiuosiu į Turmantą. Nežinau, kaip man pavyks, užeisiu į autobusų stotį, pabandysiu gauti informacijos, kaip privažiuoti arčiau Turmanto. Kažkiek tai aišku reikės eiti pėsčiomis, pereiti bėgiais, kirsti sieną Latvijos, Lietuvos ir taip papulti į Turmantą. Ir iš Turmanto tada važiuosiu traukiniu į Vilnių. Dabar einu šalia geležinkelio link Lietuvos. Atvažiavau autobusu iki kaimo Zemgalė. Iš Daugpilio yra autobusas 3 kartus per dieną ir išvažiavau 8 ryto. Dabar yra apie 29 ir aš einu link Turmanto. Traukinys iš Turmanto išvyksta 9:20. Tai turėčiau spėti nuo Zemgalės iki Turmanto apie kilometras kelio maždaug. Šalia yra geležinkelis, bet einu šiuo takeliu, nes patogiau eiti. Ir netrukus prieisiu Latvijos-Lietuvos sieną. Labai gaila, kad nėra traukinio iš Daugpilio į Vilnių. Kažkada buvo, dėl pandemijos jį panaikino ir taip jo ir neatstatė. Dabar tokių kalbų yra, kad lyg ir nori atnaujinti šį maršrutą. Bet pakol neatnaujintas, tai tenka tokiu būdu keliauti. Gerai, kad autobusas yra iki Zemgalė kaimo ir visiškai netoli eiti iki Lietuvos nuo to kaimo. Buvusi traukinių stotis, ši, kaip jinai vadinasi, tai nežinau, nes nėra užrašo. Netgi dar laiptai yra išlikę, bet jau turbūt seniai jinai yra neveikianti. Galima greitai pasižiūrėti iš priekio, kaip atrodo šis stotis iš kitos pusės. Labai gražus pastatas. Kaip tokiam kaimeliui. Netgi gėlių vazonai betoniniai yra.
Žinoma, auga tik laukinės gėlės, niekas jų čia nesodina. Gali būti, kad šis stotis ir vadinasi Ziemgalė. Nėra jokio užrašo, reiks netgi pasižiūrėti, ar tiksliai, jeigu jūs žinote, tai parašykite komentare, koks pavadinimas šios stoties, išlikęs netgi tualeto pastatas. Kažin ar sustodavo traukinys, kuris važiavo iš Vilniaus į Daugpilį šioje stotyje. Labai abejoju, nes labai jau matosi, kad ne vieneri metai ir turbūt ne vieneri dešimtmečiai jau, kaip šis stotis apleista yra. Aš turbūt suklydau sakydamas, kad kilometras kelio bus daugiau, 2, o gal net ir 3, nes apie kilometrą jau nuėjau, dar nepriejau Lietuvos sienos, bet jau netrukus jį bus. Štai geležinkelis prie pat vienbėgis. Ne aš vienas einu, priekyje irgi dar yra 2 žmonės, kurie eina į Lietuvą, į Turmantą ir taip važiuos turbūt į Vilnių. Pliusas tas, kad labai patogu eiti, šalia geležinkelio yra šis keliukas, tai nesudaro jokių sunkumų, nes jeigu nebūtų keliuko, kažkokie žolynai būtų, reiktų eiti bėgiais, kadangi pabėgiais eiti, o kadangi pabėgiai yra betoniniai, tai jais nelabai patogu eiti. Kada yra mediniai, tai patogiau, o betoniniai, jie kadangi išlenkti yra, tai nepatogu jų statyti koją. Patys latviai netgi su automobiliu atvažiuoja iki Lietuvos sienos, atveža keleivius, kurie keliauja į Lietuvą. Gal darbai kokie Vilniuje ar kur nors kitur. Važiuoja į Lietuvą dirbti. Lietuvoje šiek tiek pragyvenimo lygis aukštesnis nei Latvijoje. Šioje vietoje yra Lietuvos-Latvijos siena. Ir aš matau netgi ženklus. Parodysiu Latvijos stulpą sienos žymėjimas. Ir už kelių metrų Lietuvos stulpas yra žymintis Lietuvos pradžią. Netgi yra išlikęs pasienio postas buvęs, jau visiškai sugriuvęs beveik. Lietuvos Respublika. Tolumoje matau, jau stovi traukinys Turmantas Vilnius. Galvojau, kad tik nebūtų PESA traukinys, norisi man pravažiuoti šiuo senu Rygos gamybos traukiniu, kurie dar važinėja Lietuvoje, galbūt jau neilgai. Gali būti, kad greitų metu juos jau pašalins iš geležinkelių eismo. Kiek laiko užtrukau eidamas nuo sustojimo Ziemgalė iki Turmanto. Iš viso apie 20 minučių, bet jau gana sparčiai. Ir dar turiu laiko 20 minučių iki traukinio išvykimo. Taip kad jeigu kas rinksitės tokį kelią, tai nėra būtina labai skubėti. Galima vidutiniu greičiu eiti ir tikrai suspėsite į šį laiką. Traukinys išvyksta iš Turmanto 9 valandos 21 minutė. Autobusas iš Daugpilio 8 ryto, Ziemgalėj būna 8:40. Atnaujintas gražus peronas. Neatsimenu, ar anksčiau irgi toks buvo. Paskutinį kartą Turmante buvau lygtais prieš 4 metus. Tuomet irgi važiavau su šiuo dar senu Lietuvos geležinkelių traukiniu DR1 dizeliukas ir dabar jisai dar yra. Kažin ar bus viduje langai atidaryti, norėtųsi pafilmuoti pro atidarytą langą, bet šiandien oras nėra labai šiltas, tai greičiausia, kad bus uždaryti langai. Ir matau, kad prie geležinkelio Turmanto stoties
visai nemažai keleivių laukia. Bus gal 15, apie 20 žmonių. Užeit reikia stoti pažiūrėti, ar yra bilietų pardavimo automatas. Nėra bilietų pardavimo automato. Paprasta tokia kaimo stotis, pakankamai kukli, yra veikiantis tualetas. Bilietą nusipirksiu traukinyje, galima ir internetu pirkti. Bilieto kaina maksimali, beveik 11 eurų, be kelių centų. O kaip kuriuose laikuose būna 9 eurai, o šis laikas kažkodėl 10 su centais. Taip pat pastebėjau, jeigu perkant prieš kelias dienas, tai bilietų kainos ir po 7 eurus būna. Bet aš nepirkau iš anksto, nes nebuvo aiškus planas, ar aš tikrai čia papulsiu, tai dėl kelių eurų nesismulkinau. Traukinys į Vilnių turi atvažiuoti 11 val. 46 minutės, taigi iš viso jis užtruks 2 valandas 25 minutės. Einu, susirasiu vietą savo patogią, iš kurios galėsiu patogiai filmuoti. Platforma žema, bet man tai netrukdo. Gal kaip kam ir yra problema. No. For tickets now, you just go inside of the bus and you just stop it. Yra netgi dviračiam vietos. Pertvarkytas pirmas vagonas, netgi galima atsigerti. Nežinojau, kad tokios yra pertvarkos šiame traukinyje. Yeah. So you just stop your car. Yeah, stop your car. Pažiūrėsiu, gal ir kitoje pusėje kažkas įdomaus padaryta. Man patinka kiekviename vagone vanduo. Tikrai dar puikiai atrodantis traukinys. Sėdynės tvarkingos, patogios. Pažiūrėsiu, kaip atrodo tualetas. Vakuuminis tualetas, ne toks, koks buvo, kada važiavau iš Rygos į Daugpilį. Ten buvo seno tipo dar tualetas, viskas nuleidžiama ant bėgių, o šis tualetas jau turi savo baką, kur viską sutraukia. Pastebėjau tokį įdomų dalyką, anksčiau lyg to nebuvo. Pasidėti kuprinėm, lagaminam yra tik tais vieta vienoje pusėje vagono, o kitoje pusėje va virš manęs nėra. Tai kada traukinys nėra perpildytas, tai nieko baisaus, užtenka tos vietos, bet jeigu būtų pilnas keleivių ir daug kas turėtų savo bagažą, tai tada problema. Patinka man šis traukinys, ypač po tokio atnaujinimo, kad vagonuose yra nemokamas vanduo geriamas, kad tiek daug vietos yra dviračiams skirta.
ir labai patogios sėdynės, tikrai aukšti atlošai, patogu jas remtis, nugaros nebeskauda, neišlenkta nugara ir toks erdvus vagonas, nėra karšta, nors langai uždaryti, bet aš nežinau, galbūt kažkokia ventiliacija yra greičiausia. Atvykome į Visaginą, pačio miesto nesimato, tik stotis ir labai daug keleivių iš Visagino. Matau, kažkas pavėluosiu, pasakė, durys susidaro, traukinys išvažiuoja, o dar vaikinas atbėga, labai jis greitai bėga, nežinau, ar jo palauks. Aha, vis dėlto palaukė, gal atidarys jam duris. Nu, ne, traukinys važiuoja. Nespėjo. O tuoj parodysiu tą vaikiną. Štai du žmonės mojuoja. Ir va, šis vaikinas. O gal jis kažką tik išlydėti atbėgo. Bet jau taip skubėjo. O prieš tai dvi merginos bėgo irgi. Paskutiniam sekundėm tik spėjo į traukinį. Visas kelias beveik bus vien miškai. Nelabai bus kažką įdomaus nufilmuoti, bet labai gražus mūsų Lietuvos miškai, tai kartais ir juos pafilmuoju. Vis dėlto nėra šiame traukinyje kondicionavimo, pasidarė jau šilta, prilipo daugiau žmonių, tai iš karto pasijautė. Tai atidarė keleiviai porą langų ir dabar jau važiuoti galima gaiviau. Sekantis sustojimas - Lobiniai. Pravažiavom Dūkšto geležinkelio stotį, netgi nustebau pamatęs, kokia graži stotis, išsaugota, viskas tvarkinga. Paskutinį kartą, kada važiavau iš Turmanto į Vilnių, buvo labai karštas oras, tai palydovė traukinio nešiojo vandenį, siūlino keleiviams. 5 litrų turėjo talpos butelį tą ir tiesiog nešiodavo. O dabar įrengta tokia naujovė, fantastika. Ignalina. Niekur dar taip kitur nesu matęs, kiek esu važinėjęs traukiniais. I te szafy durów sudaru.
Naujoji Vilnia, sekantis sustojimas Vilnius. Turėsiu 13 minučių laiko persėsti į kitą traukinį. Į traukinį Vilnius Kaunas išvažiuoja 11:59, tai 13 minučių laiko. Reikės spėti nueiti į geležinkelio stotį, nusipirkti bilietą. Ir tikiuosi, kad šis traukinys nevėluos, atvyks laiku ir aš suspėsiu. Kitu atveju, sekantis traukinys tik po valandos, turėsiu valandą laiko laukti dar Vilniaus geležinkelio stotyje, tai tikiuosi, kad neprireiks. Pirmai suklydau, galvojau, kad sekantis sustojimas jau bus Vilniaus geležinkelio stotis nuo naujosios Vilnios, bet dar vienas sustojimas Pavilnys. Lenkijoje ne, padarė vėliau. Lenkijoje nėra. Čia visai nesunaikytos mokyklų. Gerai, ar visus. Kur buvote? Atvyko laiku, minutė į minutę. 11:46, kada turėjau atvažiuoti, tada ir atvažiavo. Taip, kad viską suspėsiu. Bilietą turiu, galiu eiti į peroną. Iki Kaišiadorių beveik valanda laiko dar važiuoti. Brangūs žiūrovai, kelionės pabaiga. Aš jau Kaišiadoryse. Iš šios stoties išvažiavau prieš 4 dienas ir į šią stotį sugrįžau. Dabar dar stoties nesimato, bet tuoj prieisiu ir parodysiu, kad aš tikrai esu Kaišiadoryse. Ir išlydėsiu traukinį, kuris važiuoja toliau į Kauną. O su jumis atsisveikinu ir kaip visada pasimatysime kitame traukinyje. Gerų kelionių visiems. Iki.